Išliek skausmą. Nemoku net išlieti. Pirmadienis, reikia kažką tai vėl pradėti daryti. Turim tokį didelį busą, čia Deima papasakos daugiau. Aš vėl prie Volvo. Teko vėl nuimti panelę, aišku, jinai čia nuimti, nu ne panelę, viršų panelės, čia labai patogiai nusiema tik tai visas viršus, tai teko vėl nuimti, nes viršų kadangi temsim medžiagą, galima aišku padaryti, kad aptrauktų tą panelę, jinai vat tokia šita jau būtent be airbago, jinai tokia odinė ir labai spygina. Ypatingai, jeigu blizgi palikta, tai labai spygina, nes toks plokščias čia gan paviršius. Mes ją visą trauksim Alcantara ar kažkom tai panašiai. Ir originaliai šitą mašiną jo su dviem airbagais. Tai kadangi trauksim medžiagą, tai reikėjo realiai pašalinti šitą airbagą. Tai galima, aišku, padaryti, ten padaro tokią juostelę, kad nu, bet vis tiek tas apvilkimas ir tas airbagas, ten, kad nebūtų kažkokių tai problemų, tai kai turime šitų volių visokių, tai turėjau vieną mašiną be airbago, tik tai su vairuotojo. Tai pakeičiau šitą modulį, tada iš karto galimybė atsiranda išimti airbagą. Galėsim ir aptraukti, nu ir realiai keleiviai ne pats geriausias variantas, bet geriau turbūt nėra airbago, negu neteisingai iššokęs airbagas. Ir kažkas tai čia būtų negerai. Tai žodžiu, pašalinom airbagą, čia iš karto atsiras daug vietos, nes mano pirma varžybinė Volvo irgi šitoj vietoj turėjo H900 ir Sony HES sistemą, visa čia buvo procesai sudėti, taip atsidarai bardačioką. Bardačioką aišku nebuvo, bet atsidarai žodžiu ir čia buvo procesai. Tai buvo kaip ir patogu, bet plus dar kadangi čia vat, vietoj šitų aukšto dažnių dėsim midus, tai šitą vietą irgi persidarinės ir nežinau ar viršų panelės dar kažkiek keisim ar paliksim originalą, bet žodžiu, čia irgi keičiasi, tai tas airbagas ir čia ta vieta, žodžiu, susilpnėja, nu, geriau nepalikti to airbagą. Žodžiu, pakeičiau šitą modulį, dabar nebedegs jokios klaidos, nes kai airbago nėra, tai aišku, klaida degė. Po panelės keitimo dar buvo neteisingai biški laidus buvo pajungęs, tai kuro rodiklė nerodė, vėl perinkau viską, tai dabar čia sudedam, viskas kaip ir veikia. O toliau, va, mėtosi ten laidas. Ten maitinimo laidas, taip viską nepravedėm dar kol kas, tai keliausim toliau vesti laidą. Toliau, kaip ir prasivesim laidus turbūt, čia nelabai patogus dalykas, bet čia yra fiškė, ne taip kaip žmoniškose mašinose būtų tiesiog grometas toks eina ir vamsdelis ir gali prakišt, bet čia biški daugiau reikės pasižaisti. Esu daręs kažkada, tai esu daręs net ir atskirą, nes ten kažkur tai yra giliau skylėje galima pravesti, nu padaryti tą tokį vamsdelį, bet padarysim originaliai, kad būtų kaip priklauso. O toliau žiūrėsim duris. Tai va, Volvo šiandien tiek, turim čia tokį busą, papasakos Deima daugiau apie busą. Nu ką, daiktų mylėtojom truputį pasipildėm sandėlį, tai pasidalinsiu, ką čia gero turim. Ne tai, kad gero, bet realiai kom prekiavėm, kaip visada. Ką galim pradėti nuo pradžioj, pigi serija Dayton Audio Classic, aprašyta Classic Series, DC160, jie čia visai yra nebrangus, kiek pamenu. Galimai turbūt ir automobilį naudoti, pagrindę namuose, bet paprastas geras draiveriukas, jeigu kažkam įdomu, parametrus pas mus puslapį rasit. Čia va, įdomus garsiakalbis, jie naudojami visokiose bluetoothinėse kolonėlėse. Mes esam darę projektą vieną į 7 klasės BMW, kur yra DSP, tokia palangė didelė. Tai tokius įdėjom 4, tik tai su ferito magnetu. Įdomiai ten viskas kaip ir gavosi, bet žmogelis daugiau norėjo apatinio registro, tai teko dėti normalų žemą dažnį. Midas, čia jau labiau nei automobilį, į būtinę aparatūrą. Nu, įmanomai mašina, bet neefektyvus daiktas bus labai gražus, visas dengtas, graži pakaba. Čia yra H1262. Toliau šiti priežbosiai labai plačiai naudojam į duris, į automobilius ir būtyje, nes va čia va tose kolonėlėse yra mažesnė versija to garsiakalbio. Tai
labai vykęs už savo pinigus garsiakalbius, jo kaina berods 60 eurų vienetas. Tai į mašiną, kaip priešbosius, aš ir pats esu daug kartų naudojęs. Jų yra brangesnių, su kitokiu difuzorium, čia yra popierius presuotas, jų yra ir su tekstrymu, ir keramika, ir aliumas, nu, žodžiu, kas kam labiau patinka, parametrai plus minus panašus visų, bet tokį gan skirtingą garsą turi, net aš pats kažkada visus buvau susidėjęs, visus testavau, tai visi tikrai skiriasi. Šito būtent modelis yra SB17RX2C35. Tai vat kas turės kada minčių, jam yra va čia va tiesioginis, nu ne visai gal tiesioginis konkurentas, nes šitas yra brangesnis, šitas berods virš 100 eurų yra vienetas, ESO, čia yra H1456, irgi labai plačiai naudojamas, čia gal labiau konkurentas yra Scanspeeko Classic serijai ir 18V, nes jų dizainas yra toks. Nu, čia irgi šiaip labai panašus ir SB akustiko ir šito, tik SB yra pigesnis gerokai. Šitas daugiau galios laiko, matosi rytės gal ir panašaus dydžio, bet truputį kitoks garsiakalbis, jeigu šitų dviejų rinktis reiktų, aišku, rinkčiausi šitą, bet šiti groja labai gerai tyliai, jie gal ne visada sugeba didesnį garsą palaikyti, aišku, su kirtimu geru, tai laiko ir didesnį garsą. Bet šitie jau tokie labiau ataka didesnė turi, jisai toks kietesnis driver, šitie mum mėgsta pūst taip žemai, jie žemai grot gali. Toliau, Seso midas, šitus dažnai irgi naudoja mašinoje, čia yra 10F konkurentas, Kevlaro difuzorius, tikrai neblogas garsiakalbis, groja gerai, nebrangus saliginai. Toliau turim, čia yra Purify. Mes prekiavom ir tokiais moduliniais stiprintuvais. Čia yra dviejų kanalų stiprintuvas, realiai dual mono, nes čia yra mono plokštė, čia mono plokštė. Brangus malonumas, šitas berods apie 500 eurų, čia D klasė. Bet žmonės sako kokybiškas, aš pats realiai nebandžiau, bet sako tikrai kokybiškas, padarytas gerai, kaip ir Purify garsiakalbiai, jie turi didelę seriją garsiakalbių, irgi labai įdomiai padaryti. Tai čia kaip ir gražus daiktas, gal kada ir sugalvosiu pasigaminti kokį stiprintuvą. Tokiam stiprintuvui dar reikalingas maitinimas. Čia yra nebūtent šitam modeliui skirtas, bet mes prekiavom ir tokiais va įvairiais SMPS Hypexo maitinimo moduliais. Šitas yra 1200 W. Prie kokios šiauržos, prie 63 voltų. Tai labai populiarus dalykas, užsienis labai perka, mes jų dažnai turim, nes va ir čia yra paslėpta mažesni modeliai, šitai jau nutraukti, čia specialiai užsakinėjau gamybą. Tai va tokiai va kartu susidedi šitus du daiktus, realiai reikia tik tai kažkokio minimalaus korpuso, nes D klasė nelabai kaista, tai ir turi realiai labai kokybišką stiprintuvą dviejų kanalų. Pamiršau dar šitą parodyti, kas mėgsta berilį arba kietą metalą. Pigiausia, man atrodo, versija, jeigu nori turėti berilinį kupolą. SB turi turbūt pigiausią versiją, kaip įpirkti, nes berilis yra labai brangus metalas. Tai labai geras yra metalas akustikai, bet labai brangus. Tai šitie yra, man atrodo, pigiausia versija, jeigu nori kupolą su beriliu, tai galima rinkti šitą. Esam bandę kelis kartus ir brangesnės versijas, tikrai gerai garsiakalbė. Tai va. Iš toliau daiktų šiandien, ką gavome sandėlį, turbūt viskas. Einam toliau dirbti. Na tai turim vienos dienos darbą. Taip. Tikiuosi bent jau, kad pavyks padaryti. Čia originalūs garsiakalbiai dėl kažkokių priežasčių, nors ir durys didelės, bet yra 5 colių priešbosiai. Aišku, tai truputį geriau, jeigu kalbėtum apie, sakykime, akustikos mokslą, tai mažesnis garsiakalbis turi geresnę sklaidą aukštesniuose dažniuose. Ir tai gelbėtų kažkiek su aukštesniu kirtimo tašku, bet na, čia tikrai ne dėl to tai padaryta. Tai yra tiesiog krovininis autobusiukas. Į garso sistemą niekas gamykloj
nekreipia per daug dėmesio. Tai dedasi aukšto dažniai stego komplektas SQ 130 stego priešbosiai ir čia po sėdynę, kadangi yra dvi daiktadėžės. Čia montuosis žemadažnis. Sistema yra biudžetinė, žmogus mėgsta muziką. Vat ir nerodiklis yra nei koks automobilis, nei kas, bet jeigu jisai mėgaujasi tuo kelionėse, nesvarbu ar jos ilgos ar trumpos, sutinka investuoti šiokią tokią sumą pinigų. Tai čia dedasi uždaroj dėžėj dešimtukas. Pigiausias variantas, kokį turim, yra DD Redline'as SV10. Ir taip pat šitoj vietoj susimontuos stiprintuvas monoblokas. O priekiniai akustikai, kadangi mes linkstam visą laiką link to, kad reikia sistemą aktyvę daryti dėl derinimo galimybių ir panašiai, tai irgi vienas pigiausių variantų procesorius su integruotu 4 kanalų stiprintuvu Soundmagus MP8 Max. Bandysim viską sudėti į tą ertmę. Viskas D klasės, karštis neturėtų būti problema. Dėžutė čia. Man tas eis apvilkt. Tai toks yra sistemos upgrade'as, padarysim, kad veiktų viskas ir nuo originalaus grotuvo ir Bluetooth'as. Būtų jau Soundmaguso. Po šito mes turėsim tikriausiai kedį. Arba susidubliuos kartu bus ir audinė, kur įtono gan rimta trijuostė ir aplamai nebloga sistema statysis į originalias vietas, tai ten papasakosim daugiau jau, kai viskas vyks. Turim dabar vat tokį vaizdą. Liko apmušti oda šitą detalę apdailinę. Ji paslėpė tuos jungimus, kaip ir norėjau už. O čia dar nesugalvojau šitą irgi kažkaip tai norisi naikinti arba negražu. Dar ten apdailėlė darysis. Na čia viskas susitvarkys, kad būtų galutinis vaizdas kiek įdomesnis. Ką čia darai su tą patranką? Mastai. Tai va. Toliau seka laidai, akumuliatorius ten kažkur priekį po kojom, tai nereiks labai daug vargt su maitinimu. Ir žiūrėsim, kaip čia seksis. Laidai. Čia visai gražiai viskas prisardė, tai yra vietos. Prasivedė pro originalius kanalus tokius, kažkokių kišusių papildomų kažkur ne ten ir panašiai. Aukšto dažniai sudėti, čia paneliai maždaug surinkta viskas. Čia varėmelis tik neuždėtas. Mantas vibruoja duris. Kai sakau mantas vibruoja, tai įsivaizduoju, kad purtos mantas. Tai tą pusę surinksim. Pliusas čia, tai dar saugiklį kažkokį jis tiek reikia pastatyti. Ir ką žinau, kaip ir viskas bus, tada liks viską tik tai jau sujungt po sėdynę. Tas darbas irgi toks užknisantis, bet bent jau vienoj vietoj ir viskas, kaip sakyt, be balagano didelį. Tai čia yra ir high inputai, ir visų 4 garsiakalbių laidai aktyvi sistema. Jo, 6. Jeigu būtų 5, tai dabar būčiau išprotėjęs. Subas. Va. Kuklutis, mažytis. Bet net nekyla abejonių jokių, kad jisai savo vis tiek tikrai padarys. Nu tai, garsiakalbiai pasikeičia, biški vibro garso izoliacijos. Ne, garso ne, čia vibro izoliacijos, tik tai realiai dėl standumo tokio. Nes biudžetas neleidžia daug kažko daryti. Ir subas, aktyvi sistema, sistemos derinimas, aukšto dažniai, galiu parodyti, net tokie buvo, tai ten vietoj po eurą tokius stumdo. Yra tiesiog plastiko gabalėlis, kažkoks magnetukas.
originalus garsiakalbiai buvo. Tai irgi tokie jaukingi. Tai vien iš čia atsiras energijos daugiau, galios, kontrolės, visko, tai tikrai žmogus, manau, galės klausytis jau muziką daug kokybiškiau. Taip, čia šitos reikia surinkti. Dabar perdėsiu kol kas ant žemės, kad parodyt biškį. Kas čia vyksta, tai viskas, garsiakalbiai visi sudėti, viskas surinkta. O čia yra, nu tai dar keletą plastikų, ten kažkur kažką susukti reikia. O čia yra taip. Pavalyti reikia, žemadažnis, atrodo, kai maks išnaudota vieta. Galvojom į šoną daryti, kad grotų, bet kai sėdinė šita užsiverčia, sėdima dalis visur, tarpai tokie lieka, tai geriau gal kitaip. Srautas visas išeitų ir dabar liko paskutinis niuansas, tai kaip visą šitą reikalą pritvirtinti prie sienelės, kad nereiktų sukti varžtais kažkokiais, nes žadėjau savininkui, kad priklijuosim čia viskas, bus gražiai, bet ant tiek nėra vietos, kad įdėti reikia pirmiausia šitą, tada dėžę. Dėžę, jeigu įdėti, tai neišimi, jau reikia garsiakalbį išsukti, dėl to čia visur ir pilna drožlių. Tai nežinau, galbūt, kad teks iš tikrųjų lemba grėžti kelias skylutes ir per faniero storį varžtą prisukti, kad laikytųsi, nes priklijuotas čia. Galiu bandyti pritept klijų, užremti ir tikėtis, kad laikys. Šiaip laikosi, aš ne vieną esu montavęs ten ant poliuretano, kokių klijų priklijuoji medinę plokštelę tokią ir 100 metų. Bet čia tokie kind of problem. Tai šitą pasiliksiu vakarieniai. Jau viskas bus gerai, gytis paderint dabar. Pasižiūrėsiu aš vėliau. O mantas, bandžiau pakalbinti, bet vat neišėjo. Yra tokia tarpinė antifrizo vamzdis ten, į bloką jungiasi. Nu, ta tarpinė tiksliau turėtų būti, jos nėra. Leidžia antifrizo žiauriai ir jisai bandė ją dabar įsidėti, bet ten reikia tikriausiai koliką nuimti, turbiną galbūt vėl net. Man atrodo, dar kokios 6 serijos bus, kaip man to Volvo nevažiuoja. Važiuoja jau, bet vat, yra dar tokių niuansų. Tai aš dabar greičiau noriu pasibaigti su šituo ir eisiu prie šito. Pabandysiu galbūt garsiakalbius susukti. Šitą apdailą reikia filtrą ir garsiakalbius susukti, čia reikia pabaigti kampą, valyti viską, žiūrėti, ką dar galima padaryti, kad jisai atrodytų truputį geriau. Buvo čia, pavyzdžiui, sudraskyta, va. Tai aš suklijavau, ten padažiau, žodžiu, visą pervilkti, tai čia blemba porą valandų darbo, daugiau net, neturime tiek laiko. Tai va, eis gytis paderinti ir žiūrėsim, kas čia gavosi. Šiaip tai visai neblogai. Priešbos į 5 colių vibro pasiklijavo, tai net nepalyginsi, kas buvo anksčiau. Subas uždaroji dėžiai, čia maža kabina. Manau, kad pasisekęs toks projektėlis. Gal kam svagūnų, bulvių, kreipkitės. Audio status.